Labas rytas, labas rytas. Rytas iš vulkaninės salos. Bet ką jūs jaučiat bežiūrėdami į šitą vat skulptūrikę? Aišku, čia yra ne originalas, čia jinai yra išskaptuota iš to vulkaninio akmens, ne? Bet padaryta pagal originalą, kuris buvo labai daug laiko atgal atrastas. Tai vat ką jūs matot šitoj skulptūrikiai? Šiaip akis panašios į ateivis, ar ne? Nelabai žmonių akis. Tuo labiau, kad čia yra Korėja, jie siauraki, o čia šitie didelės akis turi, ar ne? Kaip jums atrodo? Tai va. Ir iš kurgi tas akmuo vulkaninis? Ogi sprogo vandenynė, sprogo žemelė iš apačios. Ir vidury vandenyno atsidūrė sala. Atsidūrė sala, vulkaninė sala. Ir vat pilna tokių vulkaninių akmenų. Čia visur tvoros pas juos padarytos. Va, prie namų visur, hotelių irgi tvoros padarytos. Tai dabar norėjau pakalbėti apie energijas. Vat, energija. Minusas ir pliusas. Pozityvas ir negatyvas, ar ne? Tai kaip jūs dabar galvojat, kad vat, sprogo kažkas viduj? Vat, grinai sprogo. Ir pasidarė sala vidury vandenynų. Ir po kiek ten tūkstančių metų toj saloj pradėjo augti gėrybės. Vat, pažiūrėkit, grožis, ar ne? Suprantat, apie ką noriu pakalbėti? Va. Grožis pradėjo. Va. Matot, kiek vulkaninių akmenų? Vulkaniniai visi akmenys. Va. Prašom. Va. Šaltinėliai, sienos visur. Irgi sudėliota iš vulkaninių akmenų. Jų čia pilna visa sala džėdžių. Džėdžių sala, kuri kažkada tai sprogo, vienu žodžiu. Nu, vidury vandenyno ir išlindo į paviršių. Tai dabar, jeigu žiūrėsim iš vienos pusės, kai vyksta sprogimas mūsų gyvenime, yra nu, negatyvus, ar ne? Sprogo, nu kažkas sprogo, sudužo, sulūžo, susprogo, užsidegė, išlindo, ar ne? Tai dabar įsivaizduokit, sprogo ir atsirado sala. Ir šiandien šita sala yra viena iš gražiausių, kurioje auga. Nu, tai apie gėlės, palmės ir viską, tai čia jau net nebėra kur kalbėti. Jūra aplinkui, visa fauna ir taip toliau, kurioje auga patys fainiausi, skaniausi apelsinai. Rantat? O, čia apelsinų plantacijos. Kvapas yra neišpasakytas. Grožis taip pat. Visus ištisus metus. Nei vienoj kitoj vietoj, kuriai neužauga tokie mandarinai ir apelsinai, kaip Džėdžių Islande. Netgi karalienė Elžbieta, kol buvo gyva, ta reptė, vienu žodžiu, iš Korėjos veždavosi su privatiniais džetais. Tai vat kas yra pozityvų, kas yra negatyvų? Ką reiškia sprogimas? Suprantat, kokia šiandien tematika? Energijos. Įvyko negatyvi energija, sprogo kažkas vandeninė, išlindo, susiformavo sala ir po to tą salą, pažiūrėkit, kokį grožį pavirto ir kiek gėrybė augina va čia ant tos salos. Ir kiek žmonių gyveno, kiek gyvybių yra, kiek turistų atvažiuoja čia, bandė tie kiniečiai susipirkti visos žemės išsigrobstyti, bet paskui korėjiečiai pamatė, kad gali būti blogai,
uždraudė, tai tada išsinežino visi kiniečiai čia. Tai vat, matot? Užtat labai sunku įvertinti vieną reiškinį, ar tai yra pozityvus, ar tai yra negatyvus. Dar kartą kartuoju. Sprogimas, kai vyksta. Tai yra minusinis ar pliusinis. Vėl vulkaninės kilmės akmenys. Matot? Visur. Ir kiemus koja. O, matot. Tai va. Ir va čia šitas grožis auga. Čia mano. Aš jau kaštauju, ragauju. Ant saulytės atsisėdus. Šiaip tai vėsų dar yra. 18 laipsnių. Čia paskui eisiu prie jūros, bet dar prie jūros vėsoka. Tai va, apie šitą grožį kalbu, kad čia auga šitie va mandarinai, džėdžių, kurie yra žinomi visam pasaulyje. Ir tokio skonio mandarinai niekaip negali užaugti kitose vietose, pavyzdžiui, Korėjai. Įsivaizduojat? Išskyrus ant šitos va salos, kuri kažkada sprogo, išlindo iš po vandenynų, susiformavo sala ir ant jos pradėjo vat aukti, dėrėti tokie stebuklai. Jūs suprantat, kaip, kokios yra energijos? Jūs suprantat, kaip vyksta materializacija? Įsivaizduojat? Tai va dabar ir norėjau pakalbėti apie tą minusinę ir pliusinę energiją. Mat, pažiūrėkit, kokios pušys. Pušų pilna. Nuostabus vaizdai, aš dar pafilmuosiu tų vaizdų, nes atvykau tik vakar. Pabėgau iš didmiesčio dabar. Aš vis keičiu ornamentą aplink save. Ir skraidančių pabaisų ruožų irgi čia nėra šitoj saloj. Kaip, pavyzdžiui, Seule, kur daug žmonių. Tai supraskit jau, supraskit mano interpretaciją, ką noriu pasakyti. Tai dabar žiūrėkit apie tą minusinę ir pliusinę energiją. Iš viso, kas yra energija, kurie žmonės neigia, kad energija neegzistuoja. O tie, kurie supranta, kas yra energija ir ją moka valdyti, tai tie jau yra magai. Tai vat. Taigi energija, ta minusinė ir pliusinė, aš tik tai paprastai žodžiais noriu išaiškinti, kad jums būtų lengviau suprasti. Tai reiškia pozityvas arba negatyvas. Lygiai taip pat vat, pasirašykit ant popieriuko, nes aš dabar neturiu čia popieriuko, bet paieškosiu gal, kurią dieną įrašysiu ir su nupieštais vaizdiniais. Ir susirašykit vienoj skilti, kaip jau sakiau, visas negatyvias emocijos. Kurios emocijos jūs, pavyzdžiui, yra negatyvios. Negatyviai vibruoja. Baimės, visos baimės, paėmus lyg vienos, visos baimės vibruoja negatyviai. Negali baimė vibruoti pozityviai. Pavydas, apkalbos, pletkai, kerštas. Suprantat? Liudesys, paranojas, depresijos. Taigi viskas yra minusinė energija. Viskas yra negatyvi skalė. Džiaugsmas, svajonės, laimė, sveikata, energija, vibracija. Aukštos natos, tai yra pozityvas, pliusas. Ir dabar žiūrėkit, lygiai tas pats yra su mintim. Tai reiškiasi. Mintis yra toks įdomus padaras. Aš labai dėkuoju va vienam vyrui, kuris įdėjo Kastanėdos būtent video į kanalą Telegram. Puikus video. Tai yra viena iš geriausių pamokų. Aš jau kiek kartų jums sakiau, kad mūsų protas yra parazitas. Ir jį valdo ne mes. Ne mes jį valdom, tą mūsų protą. Užtat reikia išmokti pažaboti tą protą, suprantat, suvaldyti šitos monstrus, suvaldyti šitas negatyvės mintis. Nes mintis formuojasi kaip koks, matot, neleidžiau kalbėti. Oi, įdomu čia. Nes mintis kaip formuojasi, ar ne, jie gaminasi, įsivaizduokit, kaip jūs, pavyzdžiui, prigamina daug koldūno, ne? Visą gvardiją koldūnų prispaudėt, prigamino. Taip ir mintis. Negatyvas,
kaip koks magnetas traukia negatyvą, formuojasi debesis, tai įsivaizduokit nuo vieno žmogaus. O kas dedas, kai tūkstantis žmonių negatyvę informaciją surenka ir paleidžia mintis? Nu, kaip kokius bezdalus. Supranta, debesėlį vat skraido, tai čia yra mintis. Tai vat, kai jūs pradėsit sekti vat šitą vat momentą, kad kiekviena jūsų negatyvi mintis paleista į erdvę, nes mintis tai yra momentas ir energija. Ir tik tai jūs jau pamastėt su savo proteliu, paleido tą mintį, įdėjot į ją energiją, jinai kaip kokia zaraza pritraukia tūkstantis tokios pat vibracijos negatyvės mintis į jūsų lauką. Ir tada jūs apželėt, vat kaip šitos palmos nenukirptos, nenutvarkytos, vat taip. Įsivaizduokit ten viršui, kur žalia, ten tos dar pozityvės tokios mintys, o pačioj matot, kur pakrytė ten tie lapai, visos tos negatyvės apžėlus, va tas visas stulpas jūsų kamienas, ar ne? Baisiausia yra kas su žmonė, kad pas mus yra daugiau negatyvių minčių negu pozityvių. Tai mes plaukėjom tarp negatyvių debesų. Suprantat? Ir tada va tie egregorai kaip susidaro, va, tie religiniai egregorai, religinės mintis tos visos. Ir mes juos kaip kokie magnetai pritraukiam. Todėl aš, mėlėjai, jums kiek kartų sakiau ir pasakoju. Išmokit generuoti pozityvės mintis. Išmokit ir supraskit, ką jūs generuojat. Paskaičiuokit dienos metu, kiek jūs sugeneravot negatyvių minčių ir kiek pozityvių. Aš duodu garantiją, kiek 10% pozityvo, 90% negatyvo. Sakau, visos baimės, visos paranojos, visi nepasitenkinimai, visi lūkesčiai, visi nusivylimai, visi nepasisekimai, visi savęs kaltinimai, savęs aukos vaidmenį laikymas, skausmas, skauda koja, skauda ranka, skauda gerklė, skauda ta. Visas tas yra negatyvas. Tai jūs įsivaizduokit save, kad aplink jūs prilybę, jūs vaikštot va toksai apžėlę su tom visom negatyviom mintim ir tos mintis dar pritraukia hebros daugiau kitų minčių. Ir vaikštom tokie, nu, pripustukai, balioniukai. Suprantat? Įsivaizduojat, kas dedasi? Ir taip sluoksniuojamės. Kodėl tada, Inga, kiek kartų pasako ir aš jums aiškinau, kad mėlyjei, stenkitės išeiti iš negatyvių youtuberių, stenkitės išeiti ir neklausyti pranešėjų ir tų visų davatkų, tenai visokių ten astrologų ar kortošnikų, kurie kalba tik negatyviai. Nes va čia ir yra pati didžiausia paslaptis, kad mes sukūrėm tą realybę aplink save, būtent su savo mintimis, kurios paskui materializuojasi. Supranta? Dar prie to pačio proceso prisideda demonai, dalyviai, reptai, visa hiebra tenai. Visas orkestras. Suprantat? Tai jūs įvaizduojat, kaip yra svarbu išmokti pažaboti jūsų mintis. Kaip išmokti kiekvieną dieną neturėti tą tuščią galvą, nes tas protas yra parazitas, kuris yra valdomas subtiliai labai interferentu, ir jūs netgi galvojate, kad čia jūsų protas. Ašgi jums aiškinu, ten ne jūsų protas yra. Ten valdoma reptiloidų, demonų, visokių sukubų, sukurtų jūsų minčių, va šitų dalyvių, suprantat? Tai va. Ir paskui dar prisideda parazitai, kurie gyvena vidai. Ir tie parazitai lygiai taip pat turi pasąmonę. Tai vat įsivaizduokit, kiek pas jūs yra reikalų. Ir tada prasideda pokalbiai, monologai, tas parazitas protas su jumis pačiais ir jūs galvojat, kad čia jūs pats sau atsakinėt į klausimėks. Bet taip nėra. Tai va taip. Kur buvau čia sustojus, mintį. Ai, tai įsivaizduokit, kiek mes sukuriam aplink save, ar ne? Negatyvo, klausydami informacijos, kuri yra negatyvi. Ir paskui materializuojasi fiziniai plotmiai. Tai jūs susigaudot, kad kodėl mūsų gyvenimai niekad negerėja,
Kodėl mūsų gyvenimai nesikeičia? Todėl, kad mes negebam išeiti iš minusinių minčių, žemos vibracijos, nes ta baimė yra aukštesnė ir stipresnė už visą mūsų tą šviesą, kuri yra likusi viduje. Ta baimė, vienu žodžiu, nu, kaip sakau, kaip ta vat kastanėdoje pasakyta ir ta abaločka, ta mūsų apvalkala nugriaužė, nudrybo jis iki pat pėdų pirštų ir viskas, visi, ir mes likom apnuoginti nuogi. Kas nori, tas ėda mus, nebeturim apsaugos. Tai va. Bet reikia disciplina. Dėl ko ta disciplina reikalinga? Aš kiek kartųgi pasakojau. Jūs pats sau turit pasakyti, aš bijau gerai, dabar aš bijau, pavyzdžiui, ko aš bijau? Nu, aš bijau aukščio. Aš bijau aukščio, kur aš važiuoju, kur keliauju, visur specialiai, kur einu į kokį hotelį, einu į pačius aukščiausius aukštus gyventi. 26 aukštas, 33, 88 Malaizijoje. Einu tenai, specialiai, žiūriu ir save treniruoju. Kad man nebūtų tokios minties ir nesuktų, kad oi čia kaip baisu, oi čia kaip baisu. Nors aš skrisiu su lėktuvu visai nebijau. Suprantat? Tai va. Tai, pavyzdžiui, jūs bijot, kažko bijot. Ai, prarasiu darbą. Tai jeigu jūs akumuliuosit kiekvieną dieną ir galvosit, kad mane išmes iš darbo, tai taip ir įvyks, mėlieji. Jūs turit suprasti, kad energija dabar ypatingai pagauna greitai pagreitį. Ir ypatingai vyksta greitai materializacija. Todėl aš ir kalbu, kad reikia kiekvieną dieną generuoti pozityvias mintis. Kiekvieną dieną generuoti pozityvias mintis. Kai jūs generuojate čia ir dabar, tam present momente, dabarty pozityvias mintis, rytoj, kai ateis, vėl generuojat pozityvias mintis, po ryt vėl generuojat pozityvias mintis, po savaitės rezultatas jūsų gyvenime pasikeičia. Netgi kiekvienoj negražioj situacijoj, kuri įvyksta ir jums yra jinai negatyvi, joje, toje situacijoje reikia žiūrėti pozityvę prizmę, pozityvę prasmę. Kodėl buvo man šita pamoka? Vat dėl to ir pradėjau video apie sprogimą. Susprogo. Ir išlindo vandeninė į paviršių sala, kurioje šiandien aš sėdžiu ant šitos vulkaninės salos ir mėgaujuosi šitomis gėrybėmis. Va. Čia dar ir tas žmogeliuks, ne? Ateiviukas. Suprantat, ką noriu pasakyti? Tai va, kaip ir maistas, kuris jau aiškinau, kad pozityvus maistas, geras maistas mūsų kūnui, tai yra kur daug spalvų yra. Suprantat, nes gamta yra visa spalvota, įvairia spalvė. O kai kalbam apie mėsą, mėsą kokią spalvą turi? Pilka. Viskas. Mirusi spalva. Tai kokios ten vibracijos gali būti? Tai jeigu kalbame apie vibruojantį maistą, jis turi būti spalvotas. Tada aukšta vibracija, tada pozityvas, tada pozityvius vaibai. Suprantat? Niūrumas, liūdesys, depresija yra tokios spalvos, pilka, juoda, tamsi ir taip toliau. Jūs vat pradėkit suprasti ir rušiuoti, kas yra pliusas, kas yra minusas. Ir pagalvokit, kad jeigu aplink jūsų galvą yra daug minusų, jūsų toj auroje, jūsų gyvenime pritrauksit tik minusus. Minusinės visokius įvykius, negatyvius. Ta prasme, minusas nu yra negatyvus, ar ne? Negatyvius įvykius ir neišlipsit, ir tada vis grimsit gilin ir gilin ir gilin. O jeigu pas jūs yra daug pliusiukų aplink jūsų smegenis, galvą, aureolę ir taip toliau, ir jūs kiekvieną dieną generuoja tą aukštą energiją. Nesuprantat, sveikatą sugeneruoti reikia ją generuoti. Ir ne šiaip sau, kad va, atskrydo iš kažkur dangaus, pas mane ir yra sveikata. Pas mane yra sveikata, todėl, kad aš įdedu pastangas į savo sveikatą. Todėl, kad aš į ją investuoju. Savo laiką, savo finansus investuoju į vaistažolės, į gerą vibruojantį maistą ir tada aš turiu daug energijos, tada aš turiu daug idėjų, tada aš turiu daug galimybių, tada aš galiu tą daryti. Suprantat? Čia viskas yra viename.
Aš paprastai žodžiais noriu išaiškinti, kad jūs suprastumėt. Jeigu jūs pastovi galvosit, kad jūs kažkas būrė, kad jums daro kažkas burtus, kad jūs kažkas atakuoja, kad jūs puola reptai, tai jūs generuojate tą pritraukimą. Suprantat? Aš pažinėjau, aš tai daduosiu tas apsaugas, ne aš ką pamirštu, nu gaunu kartais galvą vėl ten, apsidedu, prasivalau. Bet aš jums sakiau, kad reikia valytis energetiškai. Nesvarbu, jeigu aš apsaugų nesidedu, bet aš jau giliai viduje su savo pasąmonės sutitariu, kad jinai mane saugo ir kovoja ir darbuojasi. Ir aš už tai jai padėkoju, o aš darau kitus darbus. Bet kadangi aš gyvenu tam pačioj matricoj, su tais pačiais žmonėm, aplinka irgi tokia pat, apžėlusi, apskretusi su tais debesėlis, kur virš galvų skraido ir namuose, ir visokiose viešbučiuose, ir taip toliau yra tų prilipdytų tokių masių, net ant sienų, mintis prilimpant ant to, ir paskui vibruoja su tavo lauku. Suprantat, kodėl sakot, va, jau šitą patalpą kaip negerai jaučiuosi? O todėl, kad ten yra prilipusios masės tų minčių, sugeneruotos tie debesėliai. Todėl mes kaip nozė juos valom. Suprantat? Jie kaip gyvi organizmai. Jie judantis, nes energija yra judesys. Bet jie juda negatyviai, negatyvios masės. Todėl ir kalbu, kad reikia valytis pastoviai, energetiškai valytis. Aš keliauju visur, aš su manim visur yra T3, su manim yra rozmarino eterinis aliejus, su manim yra apelsino aliejus, su manim yra maistas apelsinai. Aš jau sakiau, kad aukštą vibraciją turi apelsinų kvapai. Stenkitės muilo, šampūną vaikam, viskas su apelsinais, mandarinais. Ramina nervų sistemą. Sprantat? Aš geriu vaistažolės, aš valgau aukštos vibracijos maistą. Ir aš stengiuosi generuoti pozityvias mintis. Aš stengiuosi kiekvienoj blogoj situacijoje netgi įžiūrėti gerą dalyką. Bet aišku, aš negaliu užstrikti tenai ir sakyti, va, aš dabar eisiu, būsiu blogo šito situaciją, nes paskui bus geriau. Ne, aš ne apie tai kalbu. Čia du skirtingi dalykai yra. Suprantat? Tai vat išmokit paranojiškai nebegalvoti, kad kažkas jūs būrė, kažkas jums daro, kažkas, nes jūs automatiškai vėl kūrė tuos debesis. Jūs suprantat? Ir jūs vėl pritraukė tuos magnetus. O jūs generuokit, kaip aš gausiu darbą, kaip aš susidirbsiu pinigų daugiau, kaip aš sukursiu gausą, kaip aš dabar išsivalysiu savo tą aplinką. Man reikia gyvalyti aplinką, nes tos negatyvius debesius aš turiu išvalyti, išgarinti, išduminti, išsmilkinti, išvalyti, išdaužyti, kad į ją tą vietą ateitų pozityvios mano mintis, šviesios mintis. Šviesus dangus, šviesi saulė ir taip toliau. Suprantat, mėlėjai? Kad prisipildytų tos erdvės šviesos. Aš šiandien pamokėlė apie energiją šiek tiek dar kartą iškesnė, apie ką norėjau papasakoti. Kaip nepritraukti debesėlių, tų minusinių debesėlių. Tenai paskui yra bendrosios pasąmonės dideli debesis. Va tie mūsų dideli debesis, mūsų baimių, visų šitų, ką šitie visi žulikai daro, šitie satanistai ir taip toliau, kaip nori padaryti, sunaikinti čia žmoniją ir taip toliau. Ir pasaulio tą jų vieną tą milijardą tik padaryti, išnaikinti depopuliaciją ir taip toliau. Nu, jeigu mes generuosim, jeigu mes į tą įdėsim visą savo energiją ir mintis, tai taip ir bus. Tai pradėkim kurti gerus dalykus, mėlėjai. Pradėkime aplink save generuoti pozityvias mintis. Ir kai jūs matot, kad aplinkui jūs yra draugai, kurie irgi su negatyviu mintim, negatyviais debesėlis tenkėsis, arba jie turi išsivalyti, pakelti vibracijas, arba jūs nedraugavėt su jais. Nes jūs lygiai taip pat vėl apsikrėtėt jų tais minusiniais debesėlis virš savo galvos. Suprantat? Negatyviam mintim. Tiesiog ore kaba. Ore kaba. Kaip koks virusas. Tai va, mėlėjai, todėl aš jūs kviečiu, Inga todėl ir sako, vat, žino, vat, labutina žino kitos mergaitės, kurios su mumis bendravo, atsijunkit nuo negatyvios informacijos, neleiskit savo laiko, tai brangus laiko, dabar laikas yra toks brangus, per tą brangų savo laiko skirkit tik savo tobulėjimui, savo kūrybai, savo švarinimui, iššvarimuosi, minčių ir disciplinai, ir aplinkos švarinimuose energetiniam. Suprantat? Ta disciplina turi būti stop, jokios negatyvios mintės. Stop, ne, aš čia bosas, ne tu. Jūs galite net pasiginčyti su savo tuo protu. Nes protas tai yra parazitas. Jį valdo parazitai. Suprantat? Jūs turit tapti bosu. Ir jūs esat kūrėjas. Ir jūs kūrėt kiekvieną dieną.
savo gyvenimą. Tai va, mėliai, šiandien su jumis buvo Inga iš Džėdžių salos, pietų Korėjos vandenynų. Iki...